Alitus – tai vaizdingas, prie Nemuno įsikūręs Lietuvos miestas. Dėl aplinkinės gamtos grožio ir sakralinio paveldo šis miestas traukia ne tik investuotojus. Ekonominį zonos centrą sudaro geležinkelio mazgas, priklausantis prekybos keliui Rail Baltica. 4 Alitaus pramonės zonos verslininkams perdavė daugiau nei 200 hektarų paruoštos būsimoms investicijoms teritorijos. Čia vykdo veikla įvairių šakų įmonės. Savo regioninius biurus čia įkūrė tokios firmos kaip hidraulinių komponentų gamintojas Hansaflex ar bendrovė Traidenis, užsiimanti nuotekų valymo sistemų gamybą ir montavimu. Alytus – tai miestas su didžiuliu potencialu. Dėl savo lokalizacijos, Suvalkų ir Marijampolės kaiminystės bei glaudaus bendradarbiavimo su šiais miestais, Alytus yra puiki vieta naujoms investicijoms.